kas čia per dalykas. Labas vakaras, su jumis Tomas Brazinskas ir dar viena Brazi Alive laida. Išskirtinė, man asmeniškai išskirtinė tema ir labai svarbi ir labai stipri tema. Santykis su tėvais ir kūrybinis potencialas. Ar tarp šitų dalykų mes galim dėti lygybę ženklą, o gal ir ne. Šiandien apie tai mes pakalbėsime su Liudu Vasiliausku. Bet prieš pradedant pokalbį, noriu padėkoti partneriams, kurie palaiko, kurie padeda ir kurie irgi drauge prisijungia prie tokių atvirų ir įdomių diskusijų. Tai pirmiausia, Vilmerio baldams, Mr. Clay tinkams sienoms ir šiuo atveju drobėms. Visą tai jūs galite pasidaryti patys. Toks kūrybiškas dalykas. Taip pat Nonlight apšvietimui. Šiandien išskirtinai naudoju Nonlight Forza FS 300. Ačiū Nonlight už gražų vizualą. Na ką, klausimas jums. Kaip jums ši tema? Ar rezonuoja? Ar norisi pritarti, sakyti, jo, taip. O gal kaip tik norisi pasakyti, kad ne, čia visiškai nesusiję. Tai būkite laisvi, būkite drąsūs ir parašykite komentaruose, ką jūs galvojate. Tai bet klausimas, ką jūs apie tai mąstote ir ar pasiruošę šio vakaro diskusijai, bendrai diskusijai, primenu, tai ne tik mano, ne tik Liudo mintis, bet ir mūsų visų bendros mintis, kaip aš vadinu, bendra kūryba. Tai šiandien mes tai ir padarysime. Pramogos, šio vakaro pramogos, kad būtų besiklausant dar ką veikti, tai iškart pasidalinu va toj tekstu, kas išbėg šianais. Ir kviečiu aktyviai dalintis ir taginti draugą komentare. Ir vienam vakaro pabaigoje pritaginusiam savo draugą, kuriam ši tema galimai yra aktuali, padovanosime visiškai naujutėlius už savaitėlės išeinančius kompozicijos ir pozavimo online mokymus. Na ką, viską susakiau, galim pradėti. Ką, pristatau šios dienos svečią, šios dienos pašnekovą, Liudą Vasiliauską. Tam. 3, 2, 1. Labas, Liudai. Labas, iki. Taip iškilmingai pristatėjai, žinai, tas jausmas čia. Jaudulys, skaičiai. Aš žinau, aš tai jaudinos šiek tiek prieš kiekvieną transliaciją, bet toks malonus tas jauduliukas, kur vat, kažkokį sukuriantis jausmą, ne kažkokios panikos, bet tokie susikonfliktavimo ir įsiklausimo. Iš esmės man leidžia vat, visas šitas dalykas įsiklausyti. Liudai, kaip tu gyveni, kaip nusiteikęs šiandienai? Labai gerai nusiteikęs, dabar esu savo naujoj tokioj studijai, tai dar neišbandyta yra viską, reikia, žinai, iš tavęs mokytis čia pasikabinti užuolaidą, kad nešviestų man taip ir nuo lango viskas veidą, žinai, mes jau čia biškiai esam aptarę tą apšvietimą, tai žinai, pirmas laivas iš šitos naujos studijos, tai labai labai džiaugiuosi ir puikiai jaučiuosi, ką tik vedžiau čia tokią konsultaciją moteriai, va kaip tik su tėvais visą temą gildenom, tai galėsim pratesti tą pačią temą, žodžiu, per šitą foto kampą. Čia gal tiesiog jaučia mes šiandien jau ne tik tai, kad fotografija, bet šiaip apskritai
kūryba, bendraja prasme, o kūryba gali būti bet kur. Aš irgi, žinok, čia užsitvėręs visokiais bordais susistatęs, tai irgi vis vairias priemonės naudoju. Tai sveikinu Liudai su, kaip sakant, su studijos debiutu. Manau, kad bus va taip va, ir labai smagu, kad apšylės jau esi, žinai, nes prieš tai konsultaciją turėjai. Liudai, prisistatyk mūsų žiūrovams. Kas tu esi? Aš esu šiaip paprastas žmogus su daug klaidų ir daug evoliucijos, bet 15 metų dirbu savo mylimoje veikloje, kuri iš esmės yra pasitikėjimo savimi treneris. Tai gal, sakykime, labai taip kažkaip buvo, gali kažkam tai skambėti, bet tai yra labai paprastas dalykas. Tai gilus jausmai, kas mėgsta, nori jausti gilius jausmus, juos transformuoti, pažinti save iš daug giliau. Tai esu nagrinėjęs daug įvairiausių tradicijų, tai pradedant galbūt tokiais Lietuvoje labai populiariais paleidimais, kurias kažkada atvežiau Lietuvą, tada indiškom meditacijom, kur irgi tam praleidau kokius 7 metus ir lygiai tos pačius maždaug periodą dar prabuvau pas Pietų Amerikos šamanus. Tai su šiais turiu maždaug 11 metų patirtį. Žodžiu, visa tai žmogiška kalba pasakius, tai nelabai yra tam žodžiu, bet trumpai sakant, pasitikėjimo savim treneris. Tai padeda žmonėm pereiti nuo klaidų prie įkvėpimo, reiškia pasidaryti iš didžiausių krizių, didžiausią laimę, didžiausią džiaugsmą, atrasti tiesiog tokią išmintį savo viduje ir mėgautis tuo, kad buvo blogai. Super. Kuo blogiau, to geriau, kaip aš sakau. Kuo blogiau, to geriau, bet tą blogiau reikia kažkaip apversti ir sugebėti pažiūrėti iš kitos pusės, ar ne? Jo, jeigu šitą dalyką apverti, tai tada jo, tada tai yra didžiausias gėris, koks tik buvo. Jeigu neapverti, tai kaip sakant, su peilis nugarai. Liudai, aš truputėlį pasižiūrėsiu, ką mūsų žiūrovai sako. Nerijus sako, sveiki, labai laukiu. Arnoldas sveikinasi, labas Arnoldai. Nerijus sako, taip, aš esu absoliučiai pasiruošęs 100%. Gerai, Nerijau, būtinai pabaigoj parašyk, kaip tau. Matau žmonės, Jolanta sveikinas, labas Jolanta, gera matyti tave. Kiti tagina draugus. Aš gal prieš įsivažiuojant į šios dienos diskusiją, aš keletą komentarų paskaitysiu, aš užvedžiau tokią temą Facebook'e pas save apie būtent tai, ką mes šiandien ir kalbėsim, santykių su tėvais ir potencialo, va, tas pajautimas, atrakinimas, mes taip išsireiškiam labai vaizdžiai, gal net stipriai, bet ir ką žmonės rašo, va, gal ir labai įdomu buvo, ar žmonės va, sakys, jo, yra čia taip, tikrai yra tiesos, arba sakys, ne, nesąmonė. Tai tojaus keletą komentarų, kurie beje labai ilgi. Taip. Tomo man patiko. Tomo. Suprasins? Ne, kito Tomo. Oi, kokį komentarą aš bijau paskui išsiskaityti labai stipriai. Ai, Tomo Žukovski rašo, jisai sako, santykis su tėvais yra be galo svarbus, ilgą laiką laikiau tėvus kaip žmonės, kurie mane pagimdė ir užaugino, ir ko jie vis dar lenda į mano suaugusio žmogaus gyvenimą. Bet aš nesuvokiau vieno, kad jie yra mano gyvenimo šaltinis. Kai pagaliau atsivėriau tėvams, papasakau apie save, kas aš esu, ko aš noriu ir kur link einu, pasikyti ne tik santykis su tėvais, bet ir santykis su gyvenimu. Man pradėjo sektis, susitvarkiau su finansais, prisijaukinau gausą, susiradau meilę, kurios labai ieškojau, tiesiog net nesitikėjau, kad mano tėvų palaikymas iš tiesų yra toks svarbus, bet ir ne man ir ne vien mano gyvenimas pasikeitė, tėvų irgi. Mes pradėjome bendrauti visai kitame lygyje. Ne, na, ką valgiai, kaip darbas, kaip mankšta, ką savaitgali,
o pradėjome dalintis dvasinę patirtimi, suvokimais, vertybėmis, svajonėmis. Labai džiaugiuosi, kad pradėjau domėtis tėvais bei būti su jais atviras, nes visa aplinka pradėjo su manimi būti lygiai tokia pati. Ir čia tik vienas iš komentarų, nemaža dalis žmonių prisipažino, kad turi tokį didesnį ar mažesnį įsiskaudinimą ant vieno iš tėvų arba abiejų tėvų. Ir kaip ir mato tame santykyje svarbą, bet nesugeba išeiti iš to tokio, nu vat, net nežinau, iš to tokio logiško nepasitenkinimo, čia plačiaja prasme, tėvais. Tai gal daugiau kol kas nesidalinsiu žmonių komentarais. Liudai, tai tavo nuomonė, ar tai yra vat, santykis su tėvais ir savęs atradimas arba potencialo atrakinimas, ar tai yra susiję dalykai? Tai čia visa esmė, čia, žinai, tavo šaknis, iš kur tu geri visus mineralus ir visą vandenį ir viską, ką tu gavai iš tėvų, tai jeigu tu nesidėkingas tam šaltiniui, kuris tave sukūrė, kuris tave pamaitino, kuris tau duoda gyvybę iki lygi šiol, kurio tu genus nešioji tiek vyriškus, tiek moteriškus savyje, kurio išvaizda yra tu pats, tavo kūnas ir visos ten, nežinau, sveikatos ir lygos ten ir kas tik tai nori ir mintis ir taip toliau, tai jeigu tą dalyką nuo savęs kirpti, tai be abejo, tai yra didžiulės problemos ir tada santykiai yra visi sulūžę. Nu, toks, žinai, vat žmonės gyvena tada jausme, kad, nu, tipo, kaip viskas gerai, bet, nu, vat bet, žinai, ir vat bet, ir bet, ir tada dar būna, bet tai po B raidės L dasideda. ir tada dar būna bet, ir būna, ir taip, ir, žinai, gyvena, ir dideliam nerime. Ir visokiose tokiose dalykose, tai be abejo, 100%, čia kalbos, kaip sakant, nėra. Čia labai, labai tiksliai, va, Tomas tą savo komentarą parašė, čia daugelio žmonių svajonė, nes daug kas, va, ypatingai meniškas sielos, tai jos mėgsta ieškoti visų tų dalykų, ten krypsta į visokiausius dalykus, ten nepaslaptis, kad gal kai kurie ten naudoja kažkokias tai ten preparatus, ten chemiją, žinai, ten visokius LSD ten ir taip toliau. Ir, žinai, tos dalykose ten tarytum atveria kažkokius pasaulius, bet visas tas nerimas, visi tie tokie, žinai, nevykę santykiai, jie tenai būna likę. Ir ilgainiui jie vis tiek pasibeldžia ir, žinai, tu neatsakysi savo, kas tu tenai esi, pakankamai giliai neigdamas tavų temą, bet tavų temą harmonizavęs, kada, kaip sakant, pargrįžti pas save ir šitoje vietoje atsidarai, va, taip kaip va, tas Tomas papasako, tai tada pranyksta visos tos dvasinės paieškos, tada tiesiog jauti, kad tu neturi ko slėpti, va, žinai, tu turėdavai ką slėpti nuo tėvų, nu, va, ne tu, bet tas žmogus, sakykime, jisai slėpdavo kažką nuo tėvų, jisai turėdavo paslapti, jisai negalėdavo papasakoti savo troškimų, jisai negalėdavo papasakoti, kaip jis jaučiasi, žinai, jisai, nu, daug įvairiausių dalykų ten, ne, ir staiga jisai gali papasakoti, ir jisai jaučia, kad, wow, aš esu mylimas, nes aš esu, kas aš esu, ir tada tiesiog norisi išreikšti visus tos jausmus, ir tos jausmus, kaip kas išreiškia, žinai, vienas tos jausmus išreiškia, darydamas savo darbą, būdamas automechaniku, kitas darydamas tam dviračių sportą dalyvaudamas, kitas fotografuodamas, kitas paveikslus piešdamas, šokdamas ir fotografuodamas. Nu, labai labai platu, bet žodžiu, esmė va tų visų talentų ir kūrybos atidarymą, tai be abejo yra tas šaknis. O čia tokia labai graži ir gili tema, iš tikrųjų. O kaip tas scenarijus, jeigu mes sakom, kas buvo praeityje, užglaistom visą tai,
pamirštam ir, žinai, ir sakom, verčiam naują lapą. Verčiam naują lapą ir viskas gražu, švaru. Gal šitas variantas irgi geras? Šitas variantas geras, jeigu tu tai gali padaryti. Ta prasme, jeigu tu tikrai gali savo pasakyti, kad tai yra praeitis ir tą dalyką su dėkingumu paleisti. Tai duoda tikrai visada rezultatų, bet tie jausmai su tėvais yra labai gilus, jie yra, nu, kaip čia pasakyti, čia žinai, kaip tu, vat, sakykim, turi tokį tašką, nuo kurio tu pradėjai savo gyvenimą, tai yra tavo tėvai, ne? Ir jeigu tas taškas yra, sakykim, kryptis yra į, tarkim, į šiaurę, ir jeigu, nu, vat, dėka kažkokio tai nesusipratimo, susimaišymo, ten, kaltės, gėdos, ten visų tų, žinai, suvalgytų trijų kotletų per daug, žinai, kad nepalikai brolių ir panašiai jausmų, jeigu dėl šitų jausmų, žinai, tavo ta kryptis pasikeitė trim laipsniais, tai tu už vienos dienos esi nuėjęs tik tai, nu, vat, 3 centimetrus nei tą pusę, bet už 30 metų tu esi nuėjęs 300 kilometrų nei tą pusę. Žinai, ta pusė skiriasi ir tau tiesiog reikia, nu, pargrįžti, žinai, rasti tą kryptį iš naujo. Tai, vat, tas būtent taškas, nuo kurio tu prasidedi, iš kurio tu pradedi eiti, yra, vat, tėvai. Ir va, šitą kryptį sureguliavus, tada tu eini tiesiai, kaip sakant, tai, nu, su užtikrintumu, žinai, nėra tokio, kad to, o gal į kairę, o gal į dešinę eiti, o gal atgal grįžti, ir tai va, tą va, laipsnį reikia sutvarkyti. Tai vieniems gal ir išeina pasakyti, tai yra praeities, aš tai paleidžiu, bet mano praktikoje, kiek aš matau, tai dirbu su to kiekvieną dieną, tai ne, taip neišeina žmonėms. Nu, labai retam. Gal mes savo logiškai kažkaip išmokstam įtikinti save, bet tik tai protė tada, ne? Nes, žinai, galim savo bekartodami net ir daug įtikėti, bet jeigu reiktų grįžti ir pasižiūrėti, koks ten jausmas gali būti likęs ir dar nuoskaudų šiek tiek. Žinai, tada žmogus turi daug, sakykime, tokios energijos, kol yra jaunas. Ten, sakykime, iki kiek metų, nu, aš nesakau, kad kokiam metų yra senas, žinai, bet tiesiog iš savo patirties, žinai, kol tu esi ten jaunas labiau, tai tuos jausmus labiau gyviau pastebi. Ir kažkaip tada jie yra, žinai, labiau tokie kaip vandenėlis, ta prasme, tu ten pastebėjai, viso man jų nebereikia, žinai, ten dar kažkaip transformuoja. O vėliau tu gali vat, pavirsti pats, taip kaip tėvai, žinai, kaip sekas, gerai sekas, o tai kaip buvo vakar, gerai, o valgiai valgiau, tai va, tai nuostabu. O aš norėjau, ką tu ten norėjai, baigtų juokus, mes tave ir taip tam, mylim. Nekalbėjimas apie tos jausmus, žinai, tai labai stiprus, ir tu gali nu, pats pavirsti tokį, žinai, su laiku einant. Tai atrodo, kad, nu, tipo, va, žinai, paaiškinu savo ir visą kitą, bet eini, va, grinai tą pačią kryptimą. Taip, kaip matėjai. Man labai patiko, Liudai, man labai patiko tavo tas palyginimas, kur tu, va, šiek tiek kelis laipsnius nusukęs į kitą, pakeitęs kryptį, po 10, po 20 metų jau atsiranda didelis, labai didelis tarpas nuo ten, kur tu būtum buvęs su va tokiu, va nežinau, atvirų mąstymų, atvirų pajautimų viso to santykio su tėvais ir kur esi dabar. Ir vienai par kitaip kažkoks atsiranda galbūt tas traukimas į tą poziciją, kuris trukdo tada judėti, žengti žingsnį dar į priekį, nes tempia atgal, tada tu daug blaškaisi, daug mastai ir viskas net kažkurio momentu, kai pasižiūri, pasidaro beprasmiška. Būtent, jo. Žmonės, taip, kai yra praradę ryšį, ypatingai su tėčiu, tai va tada ir yra ta kalba, kad
žinai, gali tapti labai dvasingais ir nu, pinigai jiems yra nebereikalingi, čia maždaug, čia yra materija, čia nėra gerai, žinai, tada čia, žodžiu, kažkas tai yra ne tai, kažkokios prasmės, viskas turi būti kažkaip tai, nu, vat, pas menininkus iš tikrųjų yra to nemažai, nu, aš bent jau esu pastebėjęs pas kai kurios, kad viskas turi būti kažkokiam, nu, tipo, kažkokiam tai tokiam labai kažkokiam tokiam stiliui, žinai, nu, tokiam kažkokiam, nu, kažkaip atrodyt kitoniškai, taip, bet taip kitoniškai ir nesvarbu, kad jau kitoniškai atrodo, bet vis tiek dar kitoniškiau turi atrodo, žinai, ir tas mėginimas išpešti iš, žinai, ten x kvadratų, kvadratų ten kart logaritmai, ten 15, žinai, toks vis daugiau tokio intensyvumo, žinai, tose paieškose. Čia toks kaip stengiasi įrodyti visam pasauliui, kad tu esi unikalus, pats netikėdamas tuo, kažkas tokio, žinai. Jo, va čia, žinai, va, tai irgi labai yra gili tema, perfekcionizmas. Wow, aš iš tikrųjų buvau labai nustebęs, kai tą temą aš savo gyvenimą atidariau taip labai giliai, nes perfekcionizmas, jisai iš vis yra nu, toks labai labai galingas, galima sakyti, nuodas, nes tai yra nu, jau kaukių kaukė. Ta prasme, žmogus, kuris yra perfekcionizmas, sako, aš nežinau, kas yra harmonija, aš nežinau, kas yra tobulybė, nu, perfection, ne? Nu, perfekcionizmą. Aš nežinau, kas yra tobulybė, bet aš padarysiu įspūdį, kad su viskuo ir visada ir visai aš turiu tobulą santykį. Nu, toks visiškai nu, nesuimantis dalykas. Ir, žinai, tada ta kaukė užsideda ir viskas turi būti tobulą. Ir, žinai, kadangi viskas nesigauna iš eilės, nes negali gautis, nes jis nežino, kas yra tobulą, pyktis, baimės, įtampa, slėgis, wow. Prasme, čia labai giliai. Ir okay. Daug labai perfekcionistų yra. Aš vienas jų buvau labai stipri savybė, iš tikrųjų, labai labai sunku atpurtis. Aš irgi, kaip sakant, tenais buvau, dar kartais paieškau to balanso, žinai, kartais būna nutempę, bet, jo. Kaip sakant, sugebu pastebėti, kai jau per daug iš savęs reikalauju tobulumo. Noriu pasidalinti Liudai Renatos komentaru, vat visiškai šviežiu. Renata sako, bet manau, reikia ir tėvams padirbėti su savo vidum, kalbant apie savo suaugusį vaiką. Nes būna tėvų, kad iki senatvės priekaištauja savo vaikam, kad nu, tu pas mane taip nieko ir neišmokai, sakiau, manęs klausyk, ypač kuo vyresni ar senesni tėvai, nu jiems neįkalsi, kad paleistų tą vaiką. Tai va toks, o gal Liudai vis tik ne nuo savęs reikia pradėti, gal nuo tėvų reikia pradėti, gal juos reikia, kad tave priimtų padaryti. Jo, nu eini nusipirkti bizūną ir pradedi. Dabar aš žinosiu. Nu, čia aišku, kad tevam būtų fainai, jeigu jie darytų tos dalykus, bet reikia nepamirškame, jie gyveno, žinai, jie gyveno po karo. Dauguma mūsų tėvų, kurie turim ten 30 metų ar panašiai, tai tie tėvai gimė yra po karo, realiai ten 10-20 metų po karo. Tai tas yra labai mažai, nes tie žmonės panikiškai bijodavo visokiausių dvasinių literatūrų, nes jeigu su jomis būtų pagavę, tai būtų tiesiog užmušę nušovę, išvežę į Sibirą ar į kalėjimą pasodinę. Tai čia grinai, ta žodžio prasme yra mūsų istorija ir išgyveno tik tie, kurie nerodė jausmų. Ir kai žmogus nerodo jausmų, tai tada tie jausmai į jį giliau įeina. Jisai turi nuryti visus jausmus. Nu, pastebėkit, žinai, va ten galbūt pas kažką arba pas kaimynų kažkokias šeimas arba pas mūsų pačių šeimas, žinai, susipyksta kas nors, bet apie tai nekalba.
arba ten kažkas tai vyksta, tokio, žinai, gana stipraus, bet irgi apie tai, nu, taip minimaliai, taip prasme, su tais žmonėms, su kuriais reikėtų pakalbėti, yra, nu, nutraukiamas dialogas. Reiškia, tuos jausmus nuryja į save. Ir kai žmogus ryja tuos jausmus, tai yra tas pas, kas ryti nuolus. Nes neišreišti jausmai, jie nedingsta, taip prasme, Jos po to reikia kažkaip tai išleisti, žinai, ir jeigu jie yra neišrikšti, tai tada įsitempia paprasčiausiai kūnas. Jeigu jis prabūna įsitempęs 10, 20, 30 metų, vienu momentu jis tiesiog sulūžta, susirga ir panašiai. Tai žinai, temam nepas... Šiaip aš manyčiau, kad šitoje vietoje būtų geriausia nuolankumas ir pradėti tiesiog dėkoti tevams už savo gyvybę, nes... Tėvų nepakeisiu, tu jiems, kaip sakant, galbūt nesi lyderis. Tai. Ok. Noriu pakalbėti apie harmoningą santykį su tėvais ir apie tą tokį balansą ir tą viduriuko atradimą, nes tas viduriukas yra pats, nu, sudėtingiausias mano manimu ir pasidalinsiu vienu kraštutinumu. Aš iš tikrųjų vat, prieš dvi savaitės pasibaigus ankstesniam laivui, nežinau kaip, žinau kaip, iš tikrųjų, Facebook'e kažką skrolinau ir išmetė talentų šou, kur tėvai, suaugę tėvai, nu, ta prasme, gal tėvams apie 60 metų, gal net 70 metų kai kuriais atvejais, atveda savo vaikus į dainavimo konkursą, o vaikam yra 40, irgi 50 metų. Wow. Ir vaikai yra patikėję tėvais, kad jie gali dainuoti. Bet jie negali dainuoti. Nu, ta prasme, mes girdim visą tai ir jie negali dainuoti. Bet čia yra visiškai kraštutinumas, kas atsitiktų, jeigu mes visiškai nekvestionuodami tėvų, grinai eitume pagal tai, kaip jie sako, jeigu čia aišku, ne visais atvejais, ne? Net mes irgi suprantam, kad tėvai turi savo patirtis, savo santykius su tėvais, savo laikmečio patirtis. Ir tas vaizdelis irgi gana kardinalus, nu, kur vaikas visiškai aklai patikėjo savo tėvais, būtent atkeliauja į tokį šou. Ir galbūt net šitas paskatino mane padiskutuoti, nes pamačiau net ir visiškai tokią kardinaliai kitą pusę. Tai ar nu, vat, kaip tu vertini tą visiškai pasitikėjimą, nu, net nežinau, kaip čia įvardinta žodį, pasitikėjimą plačiaja prasme tėvais ir visiškai darimą grinai, ką jie pasako. Tai čia priklausomybė yra paprasčiausia nuo tėvų. Čia su tokiais atvejais, kai yra priklausomybė nuo tėvų, čia šiaip yra stipri tema. Yra šiaip labai paprastų būdų, kaip nuo to nueiti, bet žmogus pats turi norėti to. Ir pirmas žingsnis yra tiesiog pasakyti tėčiui ir mamai, kad nu, labai ačiū jums už jūsų patarimus, aš juos labai vertinu, bet aš tiesiog savo gyvenimą noriu gyventi pats. Ir aš sprendimus nuo šiol priiminėsiu pats. Ir jeigu jūs nenorite palaikyti, tai prašau, tada tiesiog paprasčiausiai patylėkit, nes aš vis tiek darysiu tai, ką aš noriu. Bet nu, su harmoninga, na, ta, ne tai, kad aš čia dabar darysiu, ką noriu, žinai, čia... Gestuvoja į studiją. Tokiam susitarime, žinai, kad ne kategoriškume, bet... Šiaip šitos temos, tai čia šiaip labai gilios yra, nes dažniausiai tai tėvai ir patys yra išmokę iš savo tėvų, o jų tėvai dar iš kitų kartų, ir čia būna per 3, per 4, per 5 ten kartas atgal. Bet būnant pietų Amerikoje su... sakykime, tais andų giduoliais. Esu tą temą labai giliai prajautęs ir ten matęs tų tokių pavyzdžių, kur
Nu, tikrai yra priklausomybė vat, nuo tėvų ir kai yra priklausomybė, tam tarkim, nuo mamos, tai nu, ekstremaliai, ta prasme, žmogui ekstremaliai sekasi santykiai, nes jis ieško savo, tarkim, vyrukas moteryje, ieško mamos, moteris tada tiesiog nejaučia jam traukos, su juo būti nenori ir tada be abejo jinai nori skirtis, jinai išsiskiria su juo, o jisai praranda ir mylimąją, ir mamą, tarytum, energijai. Ir ta prasme, jam tada visiškai yra krachas. Ir tiesiog ten viskas sulūžta. Ir jo, žinai, per kartas yra perimami šitie dalykai. Dėl to mūsų tėvai, pavyzdžiui, kai kurių iš mūsų, jeigu jie tokie vat, mėgsta ten kišti, aiškinti, ten kalbėti, sakyti, tu ten toks, tu ten ten anoks, tu čia taip daryk, tu čia dabar, žinai, kaukė dėkis, tu ten varyk ten, žinai, tu ten gulkis taip, ten, žinai, pasilik nakot, valgyk tą, valgyk aną. tai jie tada, žinai, jie neturi jokios kalties dėl to. Tuo prasme, nėra visiškai jokios kalties pas tėvus, kad jie tokie yra, nes jie tai gavo patys iš savo tėvų. Ir čia yra, nu, toks pagilintas procesas. Tai čia daugiau mes neįeisim į šitą temą giliau, bet čia yra priklausomybė nuo tėvų, sakykime, jeigu taip trumpai. Tai va, tai tas nėra gerai, be abejo. Ok. Tvarkoj, Liudai, tai keliavom į šiek tiek tokį tada... Automai ne per stiprės šiandien pasakoja, nes šiandien buvo per kurį... Ai, ne, žinok. Ne, viskas gerai, tu važiuok, gerai, gerai. Kaip sakant, leisk. Aš savo temai, visiškai savo temai, tiesiog kalbu. Tai viskas gerai, žmonės, žinok, paklaus, kas, kur norės kažkokio tikslumo ar aiškumo, kiekvienas pagal save čianais. Nes irgi primenu, kad tai yra diskusija, bendra diskusija, ir tai yra tik tai... idėjos mintis, ne, pasiklausykit, nieks nesako, kad jūs turite taip elgtis, nieks nesako, kad jūs turite taip mąstyti ar daryti. Tiesiog pamastykit, pasimatuokit tą kai kurias mintis, kurios jums atrodo svarbiausias ir pažiūrėkit, kaip su jom sekasi. Kad mes čia, kaip sakant, neturim tokios intencijos dabar visus sustatyti ir dabar dėkoti tėvams. Ne. Tai, mes jūs išgydysim. Mes ką padarysim? Išgydysim. Gerai, sutariam. Tai keliaukim šiek tiek į tokį praktiką. Keliaukim į praktiką ir aš irgi paklausiau žmonių ir jie man atvirai, kai kurie asmeniškai, kai kurie komentaruose parašė savo situaciją. Tai pradėkim gal nuo tokios lengvesnės bendraja prasme situacijos, kuri pakankamai dažnai nu, vat, statistiškai, kiek aš gavau laiškų, pasikartoja, tai yra, kad tėtis, nu, dažniausiai gal tėtis, bet čia nebūtinai, ne, vienas iš tėvų, kažkurio gyvenimo laikotarpį, o gal ne tik laikotarpį, bet ir dažnai, vat, tas žmogus mato, kad nepalaiko jo pasirinkimo, net ir paimkim taip, kad žmogus nori keliauti į nu, okay, į fotografiją, į retušą, į kūrybinės gal kitas industrijas, kitas sritis. Ir tėtis atkeliauja ir sako, tu esi čianais netalentingas, būk kokiu nors vadybininku, būk inžinierium, nes ir tikrai turėsi stabilų darbą, stabilų užmokestį ir nedaryk šitų nesąmonių, apie kurias tu galvoji. Ir nu, va, dažnai tokios situacijos pasikartoja. Tai va, aš galvoju, kaip čia reaguoti į tokį pasakymą tėčio arba mamos? Nu, aš va, praeitam tam, ką sakiau, tai va, grinai esu girdėjęs keletą atvejų tokių pritaikytų, grinai va, taip pat ir buvo pasakyta, kad na, klausyk, aš darysiu šitaip, ačiū labai už tavo patarimus, bet aš savo gyvenimą gyvenu pats ir paprasčiausiai, jeigu nepalaikai, prašau nieko nekalbėk, nes aš vis tiek darysiu. Uh-huh. Bet čia yra toksai jau, nu, kaip čia pasakius, jau toksai
kaip sakant, jau tu laikai duris. Žinai, tu laikai duris. Gal galima kažkaip tai švelniau pasikalbėti. Paprasčiausiai, manau, kad vis tiek visi santykiai yra atspindys tavo paties vidaus. Tai jeigu tu pasidarytum, kaip sakant, jeigu tas žmogus pasidarytų su savim pats praktiką, ten išvystų dalykus, kur reikia paprašyti tėvo atleidimo, kur reikia paties savęs paprašyti atleidimo ir taip toliau, tai tada tie tiesiog jausmai atsipalaiduotų, tai nebūtų gal tiek svarbu. Bet jo, žinai, mūsų tėvai taip yra labai stipriai matę ir tikėję tuo, kad mums tipo reikia būti tokias, nu, su kažkokiam tai tam specialybėm, nes jie gal, pavyzdžiui, iš kokio kaimo atvažiavo ir jie žino, kad jeigu tam tik daržą mokė ravėti, tai nieko gero nebus, žinai, tai jie stengiasi, jie taip mato, tai irgi tai reikia gerbti ir už tai padėkoti. Mhm. Tiesiog, nu, pavyzdžiui, vienas iš galima būtų pasakyti tėtė, vadybininko aš suspėsiu būti visada. Į darbą, kurio nemėgstu, aš visada esu ten laukiamas ir man visada tuos ten 600 eurų užmokės. Bet aš norėčiau pradžiai save išmėginti čia ir jeigu man čia seksis geriau negu 600 eurų, tai aš tada norėčiau čia pasilikti. Va, bet aš gerbiu tavo nuomonę ir atsižvelgsiu tada nors. Žodžiu, tada sugalvok pats, ką pasakyt, bet galima ir taip pasakyti, ne? Ir vat, dar grįšiu vat, prie tos situacijos, kur vienas iš tėvų nepalaiko jūsų pasirinkimo. Tai tiesiog gal visą tokią seką, kaip dažnai žmonės sureaguoja ir kur logiškai mąstydami tas visas va tokia situacija nuveda. Tai jeigu tėtis ar mama nepalaiko mano pasirinkimo, tai reiškia galbūt, kad aš, jie nori pasakyti, kad aš esu netalentingas va, kūrybiniai srity. Jeigu aš esu nekūrybingas, tai gal aš šiaip tada esu blogas, gal tėvai nori pasakyti, kad aš esu blogas. Nu, blogas vaikas. O jeigu aš esu blogas vaikas, tai gal aš ir net nesu mylimas. Ir galiausiai vat, visas šitas pasakymas žmonių galvoje nuveda iki tai, kad aš esu nemylimas ir nereikalingas. Ar čia galima tokią grandinėlę surasti? Jo, čia šiaip labai labai didelė tema šitoje vietoje, tai be abejo, kad visas kritikos skamba taip, kad aš esu nemylimas, jo labai mūsų tėvai dažniausiai mūsų tautoje, bent jau senesniai kartoj, tai labai labai retai, kam sakė, kad jie mylė savo vaikus, nu, yra šeimos, kur ten mamos, tarkim, sako, kad mylė, tėčiai, žinai, niekada ten nėra pasakę arba ten pasakė du kartus gyvenime. Žinai, aš norėčiau papasakyti tokį, nu, pokštą iš savo gyvenimo. Nu, tai čia, žinai, apie veiklą, tam fotografiją ir panašiai. Pavyzdžiui, aš savo tėvam esu sakęs, mėly tėveliai, aš važiuoju į Pietų Ameriką, į džiunglės, po šamanus, gerti tokių gėrimų, kurie skaitosi patys stipriausi pasaulyje. Žinai, ir mes ten, nežinau, būnam mėnesiais ir daug tą darom, sakau, kam tau reikia, klausyk, kam tau reikia. Bet, nu, tu tai pasakai su atvirmu ir tėvai sako, nu gerai, važiuok, žinai, nu mes ten nenorėtume, kad tu gal ten taip labai važiuotum, bet nu važiuok, žinai, gerai gaunas. Aš sakyčiau, žinai, va, tėvams didelis matavimo vienetas yra pinigai. Tai va, jeigu jau darai, tai darai gerai, ir kai darysi gerai, atsiras pinigai, ir tada sakyk, aš uždirbu, va tiek va, įsivaizduoju, aš va tiek va uždirbu. O mano draugas, programuotas, uždirba tik tiek va. Na čia žinai, tokia, čia gal poštas, žinai, toksai labiau, bet... Jo, tai manau, kad čia, žinai, tavo paties, nu, pačio žmogaus labiau apsisprendimas ir žiūrėjimas į tą gilę. Be abejo, kad tas jausmas, kad tavęs nemyli, yra tiesiog didžiulis susimaišymas.
praktiškai bet kurio atveju, nesu turėjęs atveju, kai mes neradom, kad tėvai nemylėtų vaikų. Tėvai myli vaikus tiesiog fiziškai, vien dėl to, kad jie gimė. Net jeigu neaugino. Net jeigu gimė, to prasme, vat, pavyzdžiui, buvo čia nesenai visai atvejis, užgimė vaikas, žodžiu, atėjo pas mane žmogus į konsultaciją, tai jisai, kai užgimė mamos pilve, tėvas pabuvo su mama, mama norėjo daryti abortą, nes sakė, nieko nebus, nes ten užsienietis, buvo vyras, bet tėvas palaukė, kol gims, tas žmogus, kuris pas mane buvo atėjęs konsultuotis, palaukė, kad mama nepadarytų abortą, ir tada išvyko. Ir tada tai dabar, tai, kad jisai išvyko, tasai tėvas ir neaugino, tai reiškia, kad jisai nemylė jos, ar jo. Jisai pralaukė visą neštumą, kad būtų vaikas nenužudytas, kad gimtų. Tai kokia vis dėlto didžio, tai meilė yra didelė. Okay. Ir visi praktiškai vaikai yra praėję, bet tarp kitko, vat, jeigu kas nors jaučiasi nemylimas, aš irgi jaučiausi nemylimas, bet čia buvo mano susimaišymas paprasčiausiai. Nes mes tiesiog per giliai nejaučiam tėvų ir net nesistengiam jausti tėvų ar įsigilinti jų situaciją, kaip jie buvo auklėjami, kaip jie gyveno, pasižiūrėti, ar senelis buvo griežtas, ar mačiutė buvo griežta, galbūt mačiutė visada turėdavo paskutinį žodį. Tai koks tada galėjo išaukti tėtis ir lygiai taip pačiai, žinai, mama, kaip jinai augo, ką jinai matė. Pavyzdžiui, mano šeimoj senelis iš mamos pusės, kai buvo 4 metų, buvo paimtas, buvo atiduotas ganyti karvių į Latviją. Jie ten gyveno netoli sienos ir jisai ten biškai, kai labiau paaugo, sakė, ar 5 ar 6 metų, vaikas pabėgdavo 30 km namo, kad pamatyti mamą. Ir bėgdavo atgal tą pačią dieną. Tai su kokiais jausmais jisai tenai augo. Ir tada, kai tu sužinai tos dalykus, tai tada daug geriau gali suvokti savo mamos ar savo tėčio situaciją. Nes, taip, žinai, tiesiog nudrėpti ir pasakyti, manęs tėvai nemyli, bet jie man padarė 20 tūkstančių buterbrodų, išvirė 10 tūkstančių sriubų, tada 15 tūkstančių kepsnių padarė, nuplovė užpakalį 10 tūkstančių kartų, nemyli jie manęs. Tai drįščiau sabėjot. Gerai, Liudai, dar truputėlį. Nes, čia mes kalbėjom apie tai, kad nepritarė tėvai tavo pasirinkimui, ar kažkaip bando nukreipti tą kryptim, kurie įsivaizduoja, kad yra geriausia pagal jų dabartinį, pagal jų suvokimą ir pagal jų matymą pasaulio ir pagal jų įsivaizdavimą. Ir vat kartais yra tokios, rimtesnės situacijos, bet rimtesnės situacijos, kai vienas iš tėvų yra palikęs savo vaiką, tai yra kartu su juo nesimato. Ir aš irgi su viena mergina diskutavau ir sakau, ir ten irgi panaši situacija buvo, ir sakau, tai tėtis tave myli ar ne? Aš ten dar kažką ten tokių logiškų dalykų ten pasakiau. Ir atsakymas buvo ne, jisai manęs nemyli. Tai vat gal aš irgi norėčiau užduoti mūsų klausytojams klausimą, ar vat jeigu jūs pagalvojate apie savo tėvus ar vieną iš tėvų, ir ar yra nors vienam tas toks, kad tėtis ar mama manęs nemyli. Nes esu tikras, kad kai kurie iš jūsų atsakysi taip, manęs nemyli. Bet tada klausimas. Ar jeigu kaip tu gali gimti, jeigu tavęs nenori tėvai, tavęs nemyli? Ir klausimas, ar jūs esat čia, ar ne? Realiai, ar mes, Liudai, kaip tu galvoji,
ar aš galiu realiai kažką padaryti, tai ko nenoriu. Nu jo, čia toksai didelis įrodymas, kaip tave išnešio ar pagimdė, čia yra, žinai, didžiulis sprendimas nedaryti aborto ir panašiai. Čia yra didelis sprendimas turėti vaiką. Tiek tėčio, tiek mamos. Ir net buvo, man atrodo, kažkokia istorija, kur vienas iš tėvų, sako, labai norėjo daryti abortą. Sako, darom abortą. Bet klausimas, ar padarė, ar nepadarė. Ar jis taip norėjo, kad tai atsitiktų, ar ne. Tai čia toks tiesiog lyrinis momentas. Šitą temą irgi tokia yra pagilintas dalykas, nes yra daug vaikų, kurie yra gimę su jausmu, kuris yra nuolatos pastovus jausmas. Žmogus, kiek save atsimena, yra su tuo jausmu nepasitikėjimo savim, nerimo, kažkokios tokios neaiškios baimės ir jausmo, kad jis yra kažkoks tai prastas. Tai šitas jausmas ateina būtent iš šitų jausmų, kada tėvai turėjo užgimimo metu, kol mama buvo, sakykime, neščia, arba pastojimo metu, kelias sekundės to patyrimo, kad, o Dieve, o kaip aš išlaikysiu tą vaiką, o mes gypykome su tėvu nesenai, arba ten, tiesiog, ar mes sugebėsim, žinai, ar aš būsiu gera mama. Ir va tas va, jausmas vaikam persideda iščias ir mes tenai buvom ir tą, sakykime, energiją visus tos jausmus jautėm. Tai tiem, kuriems taip yra buvę, kuriems taip buvo nutikę, tai jie tos dalykus jaučia ir realiai tada va, gali daryti iki tokio, po to va, būna 40 metų žmonėm ar ten 35 ir jie sako, aš kažkaip išjaučiu ir aš žinau, ir man mama sakė, kad manęs nelaukia, arba kad manęs tėvas nelaukia, žinai, ir panašiai, kad nenorėjo, kad aš gimčiau. Bet būna, kad patys netgi padaro tokią prielaidą, žinai, tokį, kaip čia pasakyti, sufantazuoja. Bet jie va turi tą jausmą, ir va tą jausmą išglūdinti ir išvalyti yra nu, labai labai esminis dalykas, kad atstatyti pasitikėjimą savim. Nes jisai irgi yra susimaišymas iš tikrųjų. Tai čia irgi labai labai toksai svarbus aspektas. Liudai, pasidalinsiu klausytojų komentarais. Aha. Taip. Jolanta rašo. Sako, tėvai mano pasaulyje užima vieną iš pirmų vietų, labai jos myliu ir gerbiu. Jie suteikia man laimingą, žaismingą vaikystę, gal todėl mėgdavau kažką kurti jau nuo mažų dienų. Bet kaip mama noriu pastebėti, kad kuo anksčiau leidi savo vaikui būti savarankišku, tuo geriau. Taip jie atveria savo vidinį potencialą, labiau pasitikė savimi. Tai nes šitą temą mes gal taip žiūrim kalbėdami apie šitą temą, žiūrim į tėvus, bet dar irgi čia irgi vėl kita didžiulė tema, kaip tėvai žiūri į vaikus ir kaip jie su jais ką jam leidžia ir kaip jais rūpinasi ir kaip išreiškia tą meilę, ar duodami pasitikėjimą, ar nežinau, ar gal net kartais per didelę meilę ir priežiūrą ir tai atrodo kaip ribojimas. Simona dalinasi, sako, labai faina tema ir gera klausyti. Ačiū, Simona. Ir dar porą komentarų paskaitau. Aš esu labai dėkinga savo tėvams už tai, kad nuo pat mažumės nieko nevertė, niekur nestumė, o visada skatino priimti sprendimus pačiai. Gal kartais buvo sunku, bet už tai esu labai dėkinga ir išmokau prisiimti atsakomybę už savo sprendimus. Žinoma, kažkuriuo metu buvo ir nesutarimų, bet aš labiau
labiau nurašiau savo paauglystės velniams, o dabar net sunku patikėti, kaip tėtis džiaugiasi už mano laimę ir pasirinkimus. Va taip va. Ir dar vienas man tas rašo, sako, toks gyvenimo paradoksas, kad jeigu vaikas ar jaunas žmogus neturi pakankamai artimų žmonių savo aplinkoje, kurie jam pritartų eiti savo keliu ir neleidžia pačiam spręsti, galimai jis ir priims tėvų rinkis mūsų kelią ir baig šitas nesąmonės. Tačiau kaip klostysis ateitis, tai jau priklauso nuo žmogaus ir nuo sėkmės. Tam tikrų patekimų į situacijas. Vienas variantas galėtų tiesiog pragyvent 40 metų pagal tėvų planą, tačiau susigadinti sveikatą. Nes žmogus visada jautė, kad kažkas vis tiek, ir čia nesibaigia, kad kažkas vis tiek. Ok, ir dar vienas. Simona. Na, čia jau yra dvi medalio pusės. Mano dukra gimusi tokioje situacijoje, kad biologinio tėvo jos gyvenime nėra. Ir matau joje labai didelį tos meilės trūkumą. Ok, ačiū labai už pasidalinimus. Gal turi Liudai kažkokių pastebėjimų? Aš apie paskutinį galiu tik tai pasakyti, kad man čia vis tiek vaikui bus didelis, žinai, toksai atradimas. Kad nu, va, tėtis nebuvo skirtas šitoj visatoj ją auginti, kad jisai atėjo ją tik tai, kaip sakant, paleisti pasaulį, tai yra jo dovana. Ir jinai kažkada gal, nu, tiesiog jeigu jai pradėti skiepyti tą dalyką, pradėti jai sakyti, kada, na, kad va, padėkokim, kad tu iš vis esi gyva, kad tu valgiai ledus ir tie ledai skanus dėl to, kad tavo tėtis tau padovanojo gyvybę, kad tu turi ten draugės arba mėgsti ten kokius arkliukus ar ten kažkokius piešinius piešti ir tu visą tai turi dėl to, kad tavo tėtis nu, sukūrė ir jai pradėti už tai dėkoti, nes ir siūsti maldas tėčiui, siūsti tokius geriausius palinkėjimus tėčiui. Be abejo, žinai, kad vaikas nu, va, tokiai situacijai jaučia atstumimą iš tėčio pasąmoningai, mano, kad tėtis jos tiek nevertina, kad taip atstumia. Bet mama irgi gali labai daug padaryti su dėkingumu tėvui. Išreikšdama tėvui dėkingumą, kad kaip yra nuostabu, kad tėtis man padovanoja tokį didžiulį stebuklą kaip tu. Koks yra nuostabus tavo tėtis, kad man jis tave padovanoja, kokia tu esi nuostabi. Ir tai pradėti, žinai, reikšti tą dėkingumą ir tiesiog pačioj energijoje vaikas pradės mažiau jausti šitų jausmų ir jos transformuos. Ypatingai dėl to, kad jis yra vaikas ir natūraliai jis įmyli savo tėvelį. Tai galės nu, turėti visai kitokį vaizdą jausmus ir tas, kur sakėm, kad tą kryptį, žinai, tuos kelis laipsnius pakeisti galima labai anksti tada gyvenime ir labai gerai nueina. Aš kiek esu dirbęs su vaikais, tai kosmosas, ta prasme, kaip vaikai gali greitai viską transformuoti ir apversti, tai ten yra tiesiog neįtikėtina. Su suaugusiu reikia kalbėti ten 2 valandas, su vaiku ten 15 minučių ir viskas, visi juokiasi dėl viską. Tai esu turėjęs praeitą vasarą tokius 2 vaikinukus atvažiavo broliai, kurių tėtis mirė prieš, dabar neatsimenu, ten prieš metus ar 2. Tai ten su kiekvienu po pusvalandį pakalbėjo, bet ten išsiverkė, išsidžiaugė jie ten ir viskas. Ir labai labai gerai, kaip sakant, viskas toliau pradėjo. Tai vat, tikiu, žinai, jie savo amžiui ten būdami 10 metų nelabai ten jie suvokė, kokią įtaką vat, tas pokalbis padarė, bet aš jaučiu, žinai, kad jie padarė tą grįžimą prie tos geros krypties, nes vat, mirė tėtis ir jie pamanė, kad tėtis paliko jo, žinai. Ir maždaug, kodėl tu išėjai taip anksti, žinai, maždaug, kad čia buvo tavo sprendimas ir panašiai. Tai nu, jo, tai vaikui tiesiog dėkingumą reikėtų praktikuoti iš vis visiems, nes, žinai, vat, matymas viską per dėkingumo prizmę yra visą ko esmė.
Jeigu nėra dėkingumo, tai tu ten gali, kad ir ale laimingas būti, bet jeigu nesi dėkingas, tai tada, nu, kokia prasme. Tai toksai, žinai, visko, ko pagrindinis elementas yra dėkingumas. Mhm. Net moksliškai yra įrodyta, kaip veikia dėkingumas, kad jis duoda va, šitą. Mokslininkai atsirado iš dėkingumo. Be dėkingumo jie nebūtų ant žemės. Nu taip. Taip, tai dabar dar noriu paliesti tą dalyką. Santykis, mes prieš tai Liudai keletą temų irgi tokių esam nagrinėję, tai mes nagrinėjom temą, kodėl žmogus nepatinka savo fotografijoje ir priekaištauja dažnai savo išvaizdai. Ar vat būtent, okay, fotografija, fotografavimasis, ar suriškiam šitą šiek tiek. Ar tas nesuharmonizuotas santykis su tėvais, ar ir kažkokio įskaudinimo turėjimas viduje, ar jisai gali būti ir susijęs su to, kad mes savęs tiesiog nemylim, kad ir toj pačioj nemėgstam, toj pačioj fotografijoj? Jo, čia gali būti begalė visokiausių dalykų. Nu, čia jau kokiu kampu ten pasižiūrėsi, gali būti įsitikinimai, gali būti kažkas tai iš vaikystės, ten nu, serijom, žinai, iš ten tėtis ar mama. Dieve mano, čia labai labai platu, iš tikrųjų, čia tikrai nieko konkretaus labai negaliu pasakyti, bet dėkingumas savo už savo išvaizdą ir savo tėvam tikrai padėtų šitoje vietoje. Nu, kadangi jau kalbam taip labai apie tėvus, tai be abejo, tai yra tokia nemeilė savo išraiška, kažkokia dvejonė savimi, savo išvaizdą ir taip toliau. Tai gali būti, žinai, įsivaizdavimas, kad tu ten esi labai pasenęs, arba kad labai ten storas esi, arba kad esi ten per plonas, arba ten, nu. Ar nori, žinai, va, 10-20 metų pažiūri tą nuotrauką, galvoju, ja, tu koks jaunas ir gražus buvau, ką aš ten buvau prisigalvojęs, netgi matai, kad tu ten tuo metu, žinai, galbūt atsimeni, kad ten kažkaip labai savim tuo metu dvejoji, bet žiūri, bet jis tiek koks gražus. Tai va, net per tas visas kvailas mintis gražiai atrodė, žinai. Tai percepcija, tavo paties suvokimas apie save. Tai yra daug būdų, visokiausių, kaip su to, kaip sakant, pradėti judėti. Tai vienas iš būtų tiesiog išreikšti, atsistoti prieš veidrodį ir pasakyti visus tuos jausmus, sakykime, tam pačiam veidrodžiui, ką tu jausdavai savo būtojo laiku. Va, fu, kaip aš lygščiai atrodydavau, man atrodydavau, kad mano oda kaip keptas obolys ir tiesiog pasakyti visus tuos dalykus, nes kai mes juos laikom vidu ir neišreiškiam, tai kai buvom išmokę, sakykime, aš savo gal šeimos, žinai, kuri tokiu būdu išgyveno karo metu, neišreikšdama jausmų, nerodydama, kas ką myli ir kas ką mėgsta, žinai, dėl to ir neišvežė į Sibirą. Tai, bet jau šitą programą nebetarnauja, dabar reikėtų pradėti kalbėti. Tai, nu. Ieško pagalbos, tikrai surasi. Užduoti klausimą pradžiai ir tada jo. Darosi aiškiau, ko ieškai, kokio atsakymo. Na čia tiesiog aš norėjau tokia... O kaip tu pats pastebėjai, tugi fotografas, tu daug žmonių fotkinė. Man, man bet kas yra įdomiausia, man aš verslo portretus fotografuoju, kur labai dažnai tiesiog mes sukuriam, padarom vieną, dvi fotografijas. Nu tiesiog, kad žmogus atkeliauja, tiksliai jisai žino, ko jam reikia, nu aš paklausiu, ko jam tiksliai reikia, ir mes padarom tiksliai, ko jam reikia. Net ten 100 nuotraukų, kuri nei viena netiks, padarom tiksliai, ko jam reikia. Ir, nu, ir aš tai, anksčiau tai aš stengdavausi nerodyti žmonėm nuotraukų, tik suretušuotas nuotraukas rodyt. Dabar aš pastatau priešais juos, nu, aš fotografuoju ir dar už savo už nugaros, aš pastatau veidrodį
ir dažniausiai fotografuoju į didelį ekraną. Tai reiškia, aš tik nufotografuoju, vaizdas žmogų iš karto, jisai gali pasižiūrėti, kaip jis atrodo. Kur viskas yra labai labai atvirai, kur iš esmės būna taip, kad nufotografuoju, gražiai ten sustatai šviesą viską, kad, kaip sakant, nepadarytų negražesnį. Nu, vat ir žmogus žiūri tada į save. Ir nu, ką aš pastebėjau, įvairių žmonių būna, kad net žmonės, nu, ta prasme, net vat, įsijungia, net vat tokį, net nežinau, kaip pasakyti, toks net nervinis kažkoks, tai drebulys, kai jie žiūri į save. Tai ir, nu, vat toks paradoksas, nu, nes tu esi čia naisku ir esi gražiai apsirengęs, esi pagrimuotas, esi gražiai nufotografuotas, nu, neparetušuotas, mes stengiamės daug neretušuoti, nebent yra toks pageidavimas. Ir štai, tu čia naisva šitam ekrane ir tu sakai, ne, aš tam nepatinku. Tai, tu įsivaizduoji. Bet aš labai, tai yra... labai gerai jaučiu tokį žmogų, nes man pačiam yra tekę labai kompleksuoti dėl... Yra tekę visiškai nekompleksuoti, yra tekę kompleksuoti. Žinai, manyti, kad ten kažkas tai yra, žinai, su tavo išvaizda ir taip toliau. Tai, nu, čia toksai, žinai, pačiam su savim gal labiausiai, bet be abejo, ta meilė savo ateina iš jautimo, kad tėvai tave myli. Kad tėvai tave myli, kad tu myli tėvus. Nu, visų pirma, kad tu myli tėvus. Tai vat, kai tą pradedi jausti, tai toks visapusiškas pareina labai gilus jausmas, meilė savo ir tada kokią nori pozą gali atsistoti, vis tiek gražus. Bet čia, va, pavyzdžiui, yra labai toksai aspektas. Nu, tarkim, ne, paimkim pačias energijas, tokias kaip po pačias energijas. Tarkim, mūsų, nu, šalyje, mūsų kultūrai yra aukštinamas pasididžiavimas. Nu, va, kad pasididžiavimas, nu, aš didžiuojasi, žinai, aš didžiuojasi tuo, aš ten tuo, aš anu didžiuojasi, aš ten sunum didžiuojasi, ten tėvo didžiuojasi. Bet pasididžiavimas yra energija, puikybės yra arogancijos, jinai sugriauna viską. Ir, žinai, bet ir jinai yra labai priimtina visuomeniai. Jinai, nu, sakoma, kaip būtų sakoma, nu, panašaus lygio būtų, žinai, maždaug, aš labai išlikščiuosiu tavimi ir tam tuomtuosiu. Nu, kaip čia pasakyti, lygis mandagumo yra va toks, va. Nu, kad tai yra greunanti jėga pasididžiavimas. Ir, pavyzdžiui, lyginimasis, nu, kai tu lyginęs su kažkuo, jeigu žmogus lyginasi su kažkuo, jisai sugriauna visą jausmą apie save, gerą jausmą apie save sugriauna. Visą tą vat, meilę savo jisai laidoja tuo metu. Ir tarkim, nu, vat, jisai, žinai, va, žiūri tą ekraną ir jisai lygina save. Ir viskas, ir jisai gali ten mylėti save ir visą kitą, bet, nu, vat, užtenka vat, tame momente palyginti save su kažkuo ir jisai pasijaus blogai. Čia vat, labai, labai priklauso, žinai, nuo... Vat, to viso suvokimo, kaip tu gyveni, kokius tu dalykus į save įsileidi, kaip tu save laikai, kokia yra tavo, sakykime, tokia moralinė poza gyvenime su savim, koks yra tavo standartas, kurio tu, nu, ne tai, kad laikaisi, bet kuris tave įkvepia. Kitiem, pavyzdžiui, normalu yra keiktis. Kitiem yra, nu, visiškai nepriimtina keiktis. Ne? Nu, aš apie tokius dalykus kalbu. Vieni nepriema arogancijos ir nenaudoja tų žodžių. Kiti naudoja. Ne? Kiti labai lengvai priema iš tiesiog nežinojimo tam lyginimasi, tarkim. Arba analizė, arba kritika. Sako, yra pozityvi kritika. Čia yra tokie nuodai. Wow. Nes konstruktyvaus dalyko kaip kritika nėra. Žinai, sako, konstruktyvi kritika. Čia yra nuodai. Bet tada visi, ne, aš iš to labai daug išmokau. Bet tai, nu, gerai, tai jeigu iš to daug išmoksti, tai davai kiekvieną dieną mokykis. Davai parašykit tave kritikuotų žmonės. Pasižiūrėk, kaip jūsis.
Tai labai priklauso. Bet, pavyzdžiui, kritika, konstruktyviai save pakritikuoja. Ir irgi viskas, savo tikrai nebepatiksi, jeigu save kritikuosi. Kaip sakai, jeigu save kritikuosi, tai kas bus? Savo tikrai nepatiksi, jeigu save kritikuosi. Kad ir konstruktyviai. Nu, vadinamai konstruktyviai, vis tiek tai yra kritika. Kritika yra destruktyvi. Čia nelabai malonu visiems išgirsti, bet nu, taip yra. O kaip tada nu, va, ta kritika ir tobulėjimas? Nes, nu, aš pavyzdžiui, asmeniškai, tai va, nu, paimkim taip, sakau, va, čia viskas fainai, bet kitą kartą norėčiau dar, nežinau, va, dar vieną šviesą pajungti. Tai čia tai ar kritika? Yra, ar... Prasme, čia tai gerai, bet čia ne kritika, kad čia fainai, žinai. Nu. Nu, čia tobulėjimas, kaip ir tu sakai. Nu, čia toksai biškis subtilus momentas. Nu, būna tiesiog žmonės vat, kažkaip įpranta, sakykime, taip, žinai. Aš jį viską žiūriu kritiškai. Ir jie tada naudoja tokius žodžius kaip disciplina, režimas, ten, žinai, spaudimas. Tada ten, man reikia, kad kažkas mane motivuotų ir išspardytų užpakalį. Žinai, jie tokie, nu, tą tokį griežtumą naudojant savęs. Ir tas dalykas jos labai iš tikrųjų slegia. Žino jie tą ar nežino. Bet tie, kurie tame slėgėje negyvena, labai lengvai mato ant tų žmonių, kad tai yra nu, didžiulė našta, kurią jie patys savo sukuria. Bet tai nėra, kad jie specialiai savo tai darytų, tai prasme, čia nesąmoningas dalykas, nes mes savo, iš esmės patys savo tai nenorim kenkti, kaip būtybės. Tai. Ok. Gerbiamieji žiūrovai, mūsų pokalbis jau po truputėlį ritasi į antrąją pusę. Laukiam jūsų klausimų. Tai nepasikuklinkit, parašykit, ką norėtumėt paklausti. Mes pabandysim paliesti jūsų klausimą. Liudai, kas dar yra, vat gal tuoj palasu, formuluosiu klausimą. Nu ir okei, sakykime, turime mes tokią situaciją, kur nu, vat, ir yra tas santykis su tėvais toks, koks yra, galbūt netoks harmoningas ir kaip ir norėčiau jį išspręsti, kaip ir norėčiau pasižiūrėti, bet nu, tai yra praktiškai skaudžiausia tema, kokia gali būti. Ir nuskauda. Ką daryti? Nu, šiaip visų pirma, tai vis nėra žmogus ant žemės, kuriam nereikėtų pagalbos. Žinai, nemėginti įsivaizduoti supermeną. Pavyzdžiui, pas mane buvo nesenai žmogus, kuris turi turbino autoservizą. Daro turbinas. Žodžiu, ten čipus, mikročipus deda į variklį, žodžiu, ten prideda arklių ir taip toliau. Ir aš jam sakau, nu, vat, būna, kad atvažiuoja į tavo servizą, žmonės, nu, prisidarina sąmonį, patys ten pareguliuoja, patys ten kažką padaro ir po to, vat, reikia dar tam profui tvarkyti, žinai, viską. O Jėzus, sako, būna dar ir kiek. Tai aš rekomenduoju visada profesionalus, visada kažkokius žmonės, kurie kažką žino. Mes čia su tavim ne, kažkada nesenai kalbėjom, kad būna ateina žmogus pas, nu, vat, kad skupas užmoka tris kartus ir dar po to profesionalas turi viską ištaisyti, žinai. Tai, nu, tikrai taip ir yra dabar. Jeigu tu manai, kad tu viską pats sutvarkysi, tai visų pirma taip nebus, nebent tu 15-20 metų tame sėdėsi, kol tu tapsi profas. Tai čia vienas dalykas, o pats paprasčiausias dalykas yra naiti po žmonės, kurie tą temą varto taip kaip tu blynus ryte, žinai, į savo burną. Tai čia tiesiog paprasčiausiai paprašyk pagalbos, pasieškok. Yra ir knygų, yra ir va, Liudas, jie daro konsultacijas ir seminarius vedu. Va, pavyzdžiui, gegužės 25 darysiu specialiai kursą, 3 savaičių gyvenimo harmonizavimas per ryšio atstatymą su tėvais. Tada šita pati medžiaga, kur mes kalbėjom jau, va, kiek galima tam dalyko apgalvoti ir prižiūrėti ir taip toliau. Aš šitą medžiagą, jeigu būčiau gavęs prieš 15 metų, man čia būtų visiškai aukštas
prasme, tai, ką aš šiandieną pasakiau, žinai, kad tai yra nemokama ir kad čia yra kažkoks laivas, kur gal tu pirmą kartą matai, tai tikrai nereiškia, kad tai nėra vertinga. Yra, nu, daug metų iš tikrųjų patirties iš šito pokalbį yra įdėta. Ir tada reikėtų tiesiog pradėti paprasčiausiai tą temą domėtis ir kalbėtis. Tai va. Tai netgi žemė, kuri yra tokia didelė, kuri mūsų visus išlaiko, duoda mums visiems maisto, mus pamaitina, pagirdo, nuplauna, duoda mums dieną ir naktį ir visą kitą. Jai irgi reikia pagalbos. Žinai, gamtai irgi reikia pagalbos. Visiems reikia pagalbos. Tai čia nereikėtų, žinai, kaip čia didžiuotis, vaikščioti ir galvoti, kad viską padarysi pats. Nes turėsi užmokėti ir laiku, ir sveikata, ir savo kantrybę, ir savo valią. Nes jeigu pateksi, nu, ne ten, kur tu nori, tai yra labai didelis šansas nualinti savo valią ir nusivilti viskuo. Kas labai dažnai būna, jeigu tu, tarkim, nuvarai taisyti turbinų pas neprofą vieną, tada pas neprofą kitą, kur ten papigiai daro, tada pas trečią, žinai, pas ketvirtą jau nebeturėsi jėgų varyti. Tada mašinas proksta, žinai. Jo, žinai, o tai jinai nevažiuoja, reik parduoti, žinai, ir taip toliau. Ok, Liudai, komentaras. Nežinau, ar komentaras, ar klausimas, pasižiūrėkime. Dima rašo, ačiū Dima už klausimą. Sako, o jeigu su tėvais bendravome nedaug, bet nėra pykčių, tėvams vis atrodo, kad jiems skiriama mažai dėmesio, bet į mano bandymus atvirai kalbėti apie viską, kas man svarbu su tėvais, iš jų jaučiasi nenoras. Jie nori tik gerus dalykus girdėti, dėl to ir atstumas yra iš mano pusės. Ką mano apie tai? Ką tu, Liudai, apie tai manai? Nu, aš tai manau, kad, žinai, tėvai nėra ta instancija, kuri prašo pasikeitimo. Nu, ta prasme, jam kažkaip atrodo, kad ir taip viskas gerai, tai reikia gerbti. Nes čia tau yra situacija, kur tu ieškai, kaip jiems būti dėkingu už savo gyvenimą ir už jų, kaip sakant, visą tą istoriją, ką jie tau davė ir kaip jie gyveno. Aš sakyčiau, kad su tėvais yra šiaip labai paprasta pradėti ir gerai sutarti ir gerai bendrauti. Tiesiog reikia paprasčiausiai, o kaip tu gyveni, o kaip ten būdavo, o papasakok daugiau, o kaip ten tas kaimynas, o kaip tavo tėvai, o ten tas giminaitis kaip gyveno, o ką jie veikdavo. O papasakok daugiau, o jūs ten kažką kartu darydavot, o kaip žmonės jausdavosi, o ar sunku būdavo. Jėzus, manė, tokias istorijas tėvai pasakoja kosmosas, ten papasakoja, žinai, kaip tėvos, ne, ten partizanai ateina į kiemą, ten, žodžiu, ir taip toliau. Nu, ta prasme, labai sužinai daug apie save, jeigu prakalbini tėvus. Ir kai va tą temą pradedi matyti, tada, nu, pradedi matyti, kodėl viskas, nu, bet yra gerai, iš tikrųjų, toje šeimoje. Be abejo, kad tėvų yra sprendimas, kaip jie tam pasikeis ir taip toliau, bet tarkim, čia yra didelis toks kantrybės su savimi klausimas, bet kantrybė yra ne su tėvais, kantrybė yra su savimi. Kad, nu, aš, pavyzdžiui, vedu maldas, Saulės auksė, yra tokia grupė Facebook'o Saulės auksės, ten vedu maldas, ir jas jau vedu virš metų laiko. Tai tie, kurie yra virš metų laiko, yra padarę, nu, didžiulį progresą savo visuose santykiuose, nes, nu, mes meldžiamės už tėvus, mes dėkojam tėvam, mes meldžiamės, dėkojam keturiem elementam, žemėj, savo dėkojam, protėviam, dėkojam tada ten, dėl, dėkojam už apsaugą siunčiamą, už įkvėpimą, už gebėjimą transformuoti dalykus, ten, nu, daug tokių nuostabių visokiausių dalykų. Ir tu melsdamasis už savo antrą pusę, arba už savo tėvus, nu, tu žinai, nežinai, nori, nenori, tu pas labai keitiesi pats, ir labai keičiasi tavo tėvai, arba jiems ateina labai gilus, gražus impulsai keistis, arba, sakykim, kažkaip tas santykis tiesiog labai pagerėja.
Tai nu, vat, malda yra vienas iš tų būdų, kuris yra nu, tikrai labai toksai slaptas instrumentas, su kuria gali patvarkyti labai daug savo visų santykių. Tai Liudas paminėjo grupę Saulės auksas, aš irgi pantrinsiu, labai gražios, labai paprastos, nieko bendro su bažnyčia nesusijusios maldos, pabandykit, kam įdomu, pasižiūrėkit, man patinka. Ir aš tik tai irgi noriu Dimai iš savo pusės pastebėti, kas man suveikia. Aš irgi atkeliaudamas, aplankydamas tėvus, ką norėdavau papasakot, koks aš esu geras vaikas, kaip man gerai sekasi ir apie save, kaip čia viskas vyksta. Ir vis tas santykis pasikeitė iš esmės, kai man nebeliko reikalo pasakot apie save, kai aš pradėjau domėtis, kaip tėvai gyvena. Kaip tėvai gyvena, kaip jiems sekasi, ką jie masto. Vėl, nu, vat, kaip Liudas ir minėjo. Ir kitas labai geras dalykas, kai kartais buvo tas momentas, nu, kodėl čia tėtis ar mama su manim nenori nieko veikti? Ką nors ten, važiuojam žvejot, kodėl čia su manim nevažiuoja žvejot? Tai pažiūrėkit, ką jūsų tėtis ar mama mėgsta veikti ir prisijunkit prie jų. Tai toks bendras laikas, iš kurio, kuriame ir atsiras ir to daugiau atvirumo. Bent čia dalinuosi savo patirtimi ir savo. Labai labai gražu, žinai, nes aš irgi stengdavusi tėvus pakviesti pasivaikščioti kavinę, ir ką tu čia? A baigtų, sako, su tom kavinėm. Tai reiks nuvažiuoti su tėvais į sodą. Dabar vat. Atradau jo, savo. Tiesiog paravė daržų, žinai. Jo, čia. Ir ko ne. Liudai, dar vienas klausimas, ir tikrai labai geras klausimas. Renata klausė, sako, o kaip žinot, kad pasirinkai savo tinkamą specialistą, kad nekliūtų, kaip jūs sakot, kad teks mokėti skupiam du kartus, nes dabar labai daug ir labai įvairių mentorių, koučerių ir psichologų. Ačiū, Renata, už labai, labai gerą klausimą. Aš nieko nesakiau. Nu, aš siūlyčiau ką, žiūrėti rezultatus. Tiesiog paprasčiausiai, jeigu yra geras rekomendacijos iš daug žmonių, jeigu yra kas sako, kad jiems tai padėjo, tai manyčiau, kad tai yra gerai. Mhm. Jo, nežinau, čia negali ten nei kažkokiais ten vardais, nei dar kažko, žinai, tam vardinti. Aš, pavyzdžiui, šitą dalyką mokiausi pakankamai vėlai visame šitame dvasiniame kelyje, taip vadinamam, ar kažkokiam psichologiniam, bet šitą dalyką mokiausi iš žmogaus, kuris turi 71 dabar metus, dirba su to tema visą savo gyvenimą. Ir jis yra, nu, vat, iš Pietų Amerikos, toksai Viktoras. Jis yra inkų kultūros paveldo toksai nešėjas. Tai, nežinau, nieko skaniau nesuradęs. Jisai viskas jam tam susieina taip labai gražiai. Ir seksualumas, ir vyriškumas, ten, ir moteriškumas, ir tėvai, ir vaikai, ir talentai, ir dovanas, ir gausa. Meilės ir finansinė gausa, nu, viskas taip labai skaniai. Ir jisai ne vegetaras dar plus. Tai nebūtinai vegetarą reikia rinktis. Nebūtinai. Okay. Tai, nu, Renata, klausimas irgi, vat, Liudas atsakė, bet ar eitum į seminarą, kaip uždirbti milijoną pas žmogų, kuris nėra uždirbęs milijoną. Tai vat tiesiog pasižiūrėk iš šitos prizmės. Galbūt aš dar pasižiūrėčiau, kiek žmogus, kiek jisai yra ištikimas savo temai ir kiek jis laiko su tuo dirba. Nes kai kurie šoka nuo vienos temos prie kitos, kas keletą mėnesių, kas pusę metų. Ir nu, na, jeigu žmogus galvoja, kad
per tokį trumpą laiką jis ten toj temoj pasiekė, ką norėjo. Tai klausimas galbūt, o galbūt ir ne. Tai, kaip sakant, mums pamąstymui. Dima, dėkoju už atsakymą, ačiū Dima labai už... Dima, linkėjimai. Pažįstu. Nerijus čia mums irgi sako, nu, sako tikriausiai, gal pirma pažiūrėti, ką gyvenime pasiekęs. Klausimas tik tai, žinai, ką, ko siekiam gyvenime, tai čia irgi gali, nu, tu pagal save tada pažiūrėti, jeigu jis yra pasiekęs tai, apie ką tu svajoji, taip. O, Marius dar klausė, tai sako, gerbiamas Liudai, kokias knygas skaityti galit pakarekomenduoti man? Nu, vat šitą, apie ką aš kalbėjau, aš visiškai mokiausi totaliai ne iš knygo. Tai neturiu šitom temom ne vienos knygos, ką galėčiau parekomenduoti. Visiškai viskas buvo absoliučiai viskas iš praktikos, kartu būnant su tuo vat, minėtu Viktoru ir su žmonėm ir, nežinau, šimtai tiesiog atveju konsultacijų tam nardimų tas ar tose temose, tai negaliu nesuskaičiuoti. Man atrodo, kokie 600 žmonių pas mus yra buvę per pastarosius kokius 5-4 metus. Nu, sąrašai e-mailų, kiek atsimena ten va, tos tokios, būtent šitoj temoj. Super. Renata, dėkoju už atsakymą. Ačiū Renata už klausimą. Brazi komandai, noriu prašymą. Brazi komanda, gal galėtumėte paleisti tą specialią programėlę ir pasidalinti komentare, kas gauna šios laidos pabaigoje online pozavimo ir kompozicijos mokymus. Tai jeigu komanda spės pasidalinti, tai gyvai pasveikinsiu nugalėtoją, jeigu ne, iš karto po mūsų pokalbio su Liudu pamatysite komentaruose iš Brazi Photoschool žinutę, užmeskite akį, galbūt tai esate jūs. Liudai, mūsų laikas, žinok, iškapsėjo ir aš labai džiaugiuosi šitą pačią atviriausia gal tema, ar gal net pačia tiksliausia tema, mano manimu, apie kurią mes esam kalbėję live laidoje. Tai labai, labai džiaugiuosi tavo viešnagę ir išvalgomis, ir mintimis. Tai esu tikras, kad šitas laivas, nu, mes jį turėsim tiesiog. Ir visada rekomenduoju paklausti, bet kažkokį klausimą savo, būtent dėl santykio su tėvais, ar jisai yra svarbus ar ne. Galbūt čia akimirką jūs atsakysite, kad ne. Bet grįžkite už pusmečio, už metų ir dar kartą paklauskit, gal bus kitų išvalgų. Liudai, tavo palinkėjimas klausytojams. Aš labai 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 dėkoju tau, Tomai, visų pirma, tavo visai komandai už visą šitą nastabų renginuką, kurį šitaip netikėtai padarėme, aš taip kažkaip viena ausim, viena akim, iš tikrųjų kažkaip jį prisiminiau šiandieną gal labiausiai iš visų dienų. Tai labai labai ačiū, tada ačiū man pačiam, kad sudalyvavau ir labai ačiū visiems klausytojams. Nu ir ką aš galiu palinkėti, viso ko geriausio, nu, tiesiog paprasčiausiai viso ko geriausio, teisingiausio, maloniausio, linksmiausio, patogiausio, daug pasitikėjimo savim, ramybės, laimės. Va, ir galiu tik pakviesti Saulės aukso maldas ir gegužės 25 kursą harmonizavimo savo gyvenimo per ryšio atstatymą su tėvais. Tai užsukite Saulės auksą ir rasit visą informaciją. Tai va. Ačiū Tomai be galo, be krašto. Už pirmą laivą iš mano nesvarbiausios studijos. Tai sveikinu Liudai su atidarymu. Toks atidarymas, sakyčiau, iš esmės, toks buvo tema tokia, kur iš esmės, tai jau
kaip sakant. Geros dalykus veikiam. Tai labai, kaip sakant, nesididžiuoju, bet labai smagu. Aš labai laimingas už šitą laivą, va, kaip galima pasakyti. Skamba daug lengviau. Tai, Liudai, aš toj dar pasidalinsiu klausytojų komentaras žiūrovų. Marius sako, ačiū puikus vakaras ir laikas, ačiū Mariau. Simona Benedytė, ačiū Liudai už išvalgos, o tau Tomai už nuostabias temas ir puikius pašnekovus. Ačiū Simona. Reda rašo, ačiū už tokią jautrią temą ir geras mintis pamąstymams. Labai smagu girdėti, Reda. Ačiū tau. Rytas dėkoja. Nerius sako, tikrai naudingai, puikios išvalgos. Dėkui Neriui. Deimantė irgi sako, ačiū, ploja mums. Nerius dar sako, dėkoju jums už atsakymus ir kitiems už klausimus. Nu va, žiūrėk, dėkingumą pas mus, kaip sakant, užbaigiam su tokiu gražiu, nuoširdžiu dėkingumu. Ir Jolanta irgi dėkoja. Ačiū, Jolanta. Ir dar Dima sako, dėkui labai, gerai praleistas vakaras. Ačiū, Dima. Tai... Ačiū labai visiems. Liudai, ačiū tau. Aš pasilieku vienas, atsisveikinti keliom akimirkom ir pabaigęs transliaciją, dar nepabėg, noriu tiesiog asmeniškai tau padėkoti, gerai? Gerai. Super, iki. Atsisveikinam su Liudu. Tai ką, ačiū visiems buvusiems, ačiū visiems dalyvavusiems bendra kūryboje ir šitos temos nagrinėjame. Išvadų nepateiksime šiandien. Kiekvienas pamastykit ir padarykit pagal save, pagal tai, ko jums šią akimirką reikia. Matau, Brazi komanda dar nepasidalino nugalėtojų, tai nugalėtojas tiesiog atsiras. O! Ačiū, Brazi komanda. Ačiū. Tai sveikiname Nerijų Varinauską laimėjus mūsų naujosius pozavimo ir kompozicijos mokymus. Ir Nerijus iš karto jau pamatė ir sako, oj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 
visiškai nebereikalo. Tai ačiū. Ačiū visiems. Dėkoju mūsų partneriams Vilmerio baldams, Mr. Clay tinkams, sienoms ir drobėms ir Nonlight apšvietimui. Ačiū, kad esate drauge, o mes susimatome lygiai už 2 savaičių toje pačioje vietoje ir tuo pačiu metu. Nieko nelaukdamas leidžiu uždarimo baneriuką, gražaus vakaro ir gražios savaitės. Iki.